visiems tinklinio aistruoliams sveiki gyvi, ačiū, kad esate kartu. Saulėtą penktadienio popietę esame pačiame Vilniaus centre. Tris dienas stebėsime, kaip dvi moterų ir dvi vyrų komandos sieks išsvajoto kelialapio į olimpines žaidynes. Reikia viltis, kad lietuviai vis dėlto įrodys savo pranašumą. Turnyro vyrų ir moterų varžybų nugalėtojai keliauja į Jūrmalą. Puikios nuotaikos tribūnose, laisvų vietų praktiškai nėra. Paguldo kamuolį į aikštelės kampą. Šio mačo favoritai yra Knašas ir Stankevičius. Lietuvos rinktinė keliauja į Jūrmalą ir ten kovos su tai tokių analogiškų dar keturiose šalyse vykusių turnyrų nugalėtojais.